Sveiki, puikus oras, metas važiuoti kartu su Teverun Blade Mini Pro į ilgą kelionę. Šiandienos tikslas išsiaiškinti, kiek kilometrų gali nuvažiuoti Teverun Blade Mini Pro. Važiuosime maksimaliais nustatymais, jokių baterijos taupimų, visada du varikliai. Tada automatiškai galėsite spręsti pagal rezultatus, jeigu važiuosite lėčiau ar greičiau, kiek jūs galėsite nuvažiuoti su tuo paspirtuku. Būtinai dėvime šalmą, būtinai dėvime rankų apsaugas, paspirtukas paruoštas, padangos pripūstos, padangų slėgis apie 3,5 baro šiam paspirtukui. Ilgai kelioniai paruoštas. Na, o mūsų šiandien maršrutas laukia maždaug toks. Dabar esame netoliese prie posūkio į Baldžio ežerą. Važiuosime dviračių taku iki pat Nemenčinės, tada grįšime atgal ir važiuosime link centro. Bendroj sumoj atstumas apie 50 km turėtų susidaryti. Žiūrėsime, ar pavyks grįžti į pradinę lokaciją, kada sustosime ir kiek kilometrų nuvažiuosime. Viską matuosime Relift programėle, na ir pamatysite tenai taip pat ir mūsų maršrutą. Labai svarbu paminėti, mano ūgis yra 1,83 m, sveriu 75 kg, pagal tai irgi galėsite pasiskaičiuoti savo svorį, savo ūgį. Paspirtukas yra pilnai įkrautas, šiuo metu jo įtampa yra 54,6 V. Tad tai yra pilna 48 V įtampa. Na ir esame pasiruošę važiuoti. Nieko nelaukime ir pradėkime šią ilgą bei įdomią kelionę. Susitiksime kelionės pauzėse ir aptarsime, kaip sekasi važiuoti. Gražiu, itin lygiu taku pasiekėme Nemenčinę. Teverun Blade Mini Pro puikiai susitvarko. Taigi šiuo metu nuvažiavome apie 10 km, laukia toliau grįžimas į miesto pusę. Dar ką galiu pasakyti apie važiavimą kol kas, tai šiaip šiandien pagal idėją yra visos idealios sąlygos paspirtuko testavimui. Dažniausiai gamintojai nurodo, kad testuoja paspirtukus su 70 kg sveriančiu žmogumi, ar sveriu 75. Na, ne tiek toli jau nuo gamintojo nurodyto standarto. Taip pat šiandien yra plus 20 laipsnių temperatūra, tai irgi tai yra ideali baterijų veikimo temperatūra. Tai tas tikrai džiugina. Na, vienintelis keblumas, su kuriuo teko kol kas susidurti, tai labai labai didelis vėjas. Šiandien yra tikrai vėjuota, tad į priekį važiuojant teko susidurti su ganėtinai didelė vėjo priešprieša. Bet tai reiškia, kad atgal bus truputį lengviau. Tai kol kas visos idealios sąlygos, važiuojam toliau. Na ir jau artėjame prie miesto. Su šiuo gražuoliu jau yra įveikti 25 km. Porą tokių gal iš komforto pastebėjimų. Tai tikrai amortizacija superinė. Du varikliai irgi niekada nesustoja, niekada neprilėtina, į bet kokį kalniuką užtraukia. Tikrai turėjom, nors ir dviračių takas labai aukštos kokybės, visiškai plentinis, lenktyninis net pavadinčiau. Tikrai buvo ir kalniukų, ir nusileidimų, tad visada du varikliai išlaiko pastovų greitį. Tai tas yra patogu, malonu ir tikrai labai smagu vairuoti tokį paspirtuką. Kas dėl sulenkimo mechanizmo, dėl vairo susiję, tai irgi yra itin smagu, kad neklipa, nes būna paspirtukai, kurių sulenkimo mechanizmai, tu jauti, kad jie kliba važiuojant, o čia sulenkimo mechanizmas tikrai vienas iš tvirčiausių rinkoje, Teverun patentuotas, na ir nesulankstomas vairas. Kai kurie žmonės nori to sulankstomo vairo, aš asmeniškai mėgstu nesulankstomą vairą, mažiau klibesių, mažiau dardesių ir žymiai stabiliau, tą svarbu paminėti. Na, hidrauliniai stabdžiai kas be ko, efektyvus stabdymas, patogus stabdymas. O kol kas tikrai smagi kelionė,
esam jau netoli Antakalnio. Na ir važiuosime ir žiūrėsime, kaip sekasi toliau. Tik dar kartą primenu, kad važiuoju kol kas labiau užmiesčio dviračių taku. Tikrai labai gražiai išlietas dviračių takas, tad yra netaupoma baterijos, tad jūsų rezultatai nuo mano gali skirtis. Labai viskas priklauso, kaip važinėsite. Na, o dabar važiuojame link Antakalnio ir dar bandysime sugrįžti į pradinį tašką. Nesvarbu, ar greičiau, ar lėčiau, bet tikslas yra maždaug toksai kol kas. Tame takelyje nuo Antakalnio iki Nemenčinės dažniausiai būna ganėtinai tuščia, tai tikrai yra labai smagu prasivažiuoti. Dabar jau esame vat Antakalnyje, perėjome gatvę ir tęsime kelionę toliau. Dar kol stoviu prie perėjos, jau dabar esu Žirmūnuose, prie Šilo tilto. Tai iš tikrųjų mane stebina, kaip paspirtukas tvarkosi pačią pradžią ir toliau. Tai pirmi voltai ganėtinai greitai nukrito nuo 54 iki 50, o dabartiniai esame kažkur 45 voltų aktyvoje. Paspirtukas nerodo jokio kritimo. Palaiko pastovi įtampą. Dabar statiniai pozicijai esam 46 voltai, važiuojant apie 44. Na, bet kažkokio tokio žymaus kritimo jis nerodo. Tad reiškia, paspirtuko valdikliai, kontroleriai tikrai labai gražiai sudirba su baterija, su baterijos PCB plokštėmis ir labai ją gražiai optimizuoja. Puikiai optimizuoja jos veikimą tiek pačioje pradžioje, tiek pačiame gale. Esame dabar nuvažiavę 29 su trupučiu kilometrų. Na ir bandysime dėsime daug. Kol kas esu visai viltingas. Pastau gal nuvažiuoti iki katedros ir tada bandyti grįžti į pačią pradžią. Na, nes gabalas kelio jau atgal yra. Truputį rizikos. Bet pabandykime. Kas nerizikuoja, tas negeria šampaną. Na štai jau esam prie Gedimino pilies, ant Mindaugo tilto. Puikus vaizdas, Tavirun Blade Mini ir patys gražiausi Vilniaus vaizdai. Šiuo metu paspirtukas rodo 46,4 volto statiniai pozicijai. Turime rietis.lt paruoštą lipduką ir jis rodo, kad mums liko apie 50% dar baterijos. Tačiau jau važiuojant paspaudus, ypač į kalnę, jau parodė 43 voltus, kas būtų apie 30% baterijos, na, kai važiuojant įtampa skiriasi negu statiniai vietai. Tad, nežinau, toliau į tą miesto pusę važiuoti bijau, nes laukia didelis kelias atgal į tą miesto pusę. Tad, manau, ties šita gražia vieta, ties Gedimino pilim, aš imu ir sukuosi ir žiūrime, kaip mums seksis toliau. Šiuo metu esame nuvažiavę 31 km. Šiuo metu yra nuvažiuota 38 km su Tavirun Blade Mini paspirtuku. 38 km visiškai netaupant baterijos. Na, liko paskutinė tiesioji iki grįžimo, iki pradžios taško. Esu viltingas, apie 8 dar kilometrai. Paspirtukas dabar rodo 44,9 volto. Važiuojant rodo apie 42, bet jeigu mes veiksime 45 km su Tavirun Blade Mini, tai tikrai bus superinis pasiekimas. Tai ką, 43 km, tai yra iš tiesų įspūdinga, kaip su tokio svorio paspirtuku ir 48 voltų sistema. Tai dar kartą pabrėšiu, kad aš važiavau visiškai netaupydamas baterijos, visada su dviem varikliais, maksimali akceleracija. Viskas, kas įmanoma, buvo nustatyta maksimalu, baterijos nebuvo taupoma. Mano maršrutas buvo nuo posūkio į Baldžio ežerą iki Nemenčinės, važiuojant atgal visų gražių dviračių takų link miesto centro,
buvo pasiekta Gedimino pilis, na ir grįžta beveik iki pat starto vietos. Na nieko, jau tą likusį kilometrą tikrai nupėdinsiu. 43 kilometrai visiškai netaupant baterijos. Ką tai reiškia miestui? Ką tai reiškia miestui ir kodėl Tevarun Blade Mini Pro yra geriausias miesto paspirtukas tikrai šiam sezonui, na ir manau kitiem ateinantiem. Tai reiškia, kad jūs įveiksit visus kalnus, nesvarbu, ar tai Parodos, ar Tauro kalnas, ar Šeškinės kalnas, priklauso nuo jūsų miesto. Tikrai drąsiai įveiksit visus kalnus ir jums nereikės pergyventi, kad dėl tam tikro kalno jūs nuvažiuosit mažiau. Ne, jūs tikrai daug nuvažiuosit, nes paspirtukas, na, įveikia tikrai didelius atstumus. Jeigu norite nuvažiuoti daugiau, be problemų. Tikrai mieste rekomenduoju laikytis lėtesnio greičio, kaip ir aš dariau. Miesto teritorijoje buvo važiuojama žymiai lėtesnių greičių, tam, kad būti saugiam, tam, kad aplinkiniai būtų saugus. Na, tai jeigu jūs važinėjate tik po miestą ir nevažinėjate labiau užmiesčio keliais, tikrai galite važiuoti lėčiau ir tai derėtų daryti. Ir taip pat sutaupysite baterijos, nuvažiuosite ilgesnius atstumus. Jeigu esate kurjeris, taip pat pravartu važiuoti lėčiau, darbo diena ilga, maistas netauš, vis tiek dažniausiai atstumai nebūna per didžiausi. Jeigu važiuosit mažesniu greičiu, tai tikrai bus ir ilgesnis nuvažiuotas atstumas. Bendroj sumoj esu labai labai stipriai patenkintas šituo testu, o dabar metas sugrįžti iki pradžios taško. Riedis.lt. Tavo laisvė judėti. Kalvarijų gatvė 269, Vilnius.